Panevėžio palaikomojo gydymo ir slaugos ligoninės direktorės Violetos Grigienės teigimu, pasaulinės ligonių dienos proga vertėtų susimastyti, ką reiškia sveikata, darna su savimi ir mūsų kančia aplinka. Dažnai sunkiai suprantame ir primame artimo žmogaus lygą ir kančią. Ligonio paguodai reikia ne tik tai žodžių, bet ir nuolatinio ir nuoširdaus mūsų dėmesio, palaikymo, konkrečios pagalbos. Ta diena galbūt ir švenčiama ta intencija, kad mes visi geriau suprastume, atjaustume artimuosius ir ligonius ir padėtume surasti jiems atgaivos, vilties, surasti tą tvirtybės tašką, kad galėtume atsiremti ir tikėti, iškęsti visas negandas, nelaimės ir visus likimo smūgius, kuriuos siunčia mums ar mūsų netinkamas gyvenimo būdas, ar galbūt likimas, bet tik ne Dievas. Nes, kaip ir sakė gerbiamas kunigas Rimas Rimkus per pamokslą, Dievas tėvas negali bausti savo vaikų. Jis myli mus ir nori, kad mes tikrai gyventume gerai, linksmai, laimingai, padėtume vienas kitam, atjaustume, būtų stiprus, laimingi ir kurtume tą šviesią ateitį ir šviesų gyvenimą mums visiems. Ligonis visada turi žinoti, kad jis yra ne vienas, kad yra Dievas, yra žmonių, kurie jį myli ir palaiko. Nepamirškime to sakyti savo artimiesiems, tik atjauta, tikėjimas ir meilė padės ištverti sunkios ligos atneštą skausmą, neprarasti vilties, teigia kunigas Egidijus Tubelis. Mes Dievą visada prisimenam, o kai yra sunku iš tiesų, mes ieškom to, ką galima atsiremti. Ir pat ligonių diena yra viena iš tų dienų, tokių kaip ženklas, kad mums reikia ir kito žmogaus, reikia ir Dievo. Tai o va, žmonės, kurie yra ir amžioje, ir ligoje, tai jauni žmonės ateinantys pas juos, jiems yra visada paguoda ir viltis. Tai mes ir sugalvojom, kad tie jauni žmonės šitą dieną ateitų pas tuos, kurie serga. Miesto gimnazistai pasaulinės ligonių dienos proga Panevėžio palaikomojo gydymo ir slaugos ligoninėje suvaidino gražų spektaklį apie žmogiškąsias vertybes, tikėjimą bei viltį. Sutvirtinimo sakramentui besiruošinti jaunimą šiai gražiai iniciatyvai paskatino ligoninės kapelionas Egidijus Tubelis.